Tai jeigu tai paprastai pasakius, jeigu aš šiai dieną iššokčiau į kažkokias tai lenktynės, tai nu, tikimybė nemaža, kad gaučiau į skudurus ne nuo vieno kažkokio tai potencialaus ir neblogo jaunolio. Nežinau, ten už 200 tūkstančių nusipirkęs ir už 10 metų, jeigu jisai bus 250 tūkstančių vertės čia investicija ar ne. Tai išvažiuočiau į miestą, visi į mane žiūrėtų. Mergos visos numerius ten tik dalintų per, žinai, per langelį, ten popieriukus kištų, tai... Sveiki, aš Karolis Birgilas, jūs įsijungėte 18 vienų pliusų seriją. Šiandien su manim Dainis Matijošaitis. Labą dieną. Dainiau, aš tave žinau kaip lenktynininką ir automobilių kolekcionierių. Ir vienu ir kitu taip miglotai save vadinu, bet galima kažkokiu kampu pažiūrėjus taip pavadinti. O kaip tu pats save galėtum žmonėm pristatyti? Ai, šiaip šiai dienai, tai aš tą, angliškai pas mane Instagram'e, kur ten parašyta, corporate slave, tai toks pagrindė, aha, tai esu darbinės vergas, o šitie kiti dalykai, dėl kurių ir šiandien turbūt čia esam, tai yra tokie antram plane ir paskutiniais metais taip patolusiam plane, tai taip kaip pasakyti, lenktynininkų save pavadint Lietuvoj, yra žmonių, kurie gali, bet jų nėra daug. Tai galbūt kokie tie 3-4 metai atgal, kai tikrai sąlyginai intensyviai važinėjau lenktynėse ir dalyvavau, ir tai gal jau taip buvau priartėjęs prie to tokio tikresnio pavadinimo. Dabar aš jau turbūt gal toks labiau į atsargą išėjęs. Taip techniškai atrodo, taip nenorėjau paleisti, bet visiems taip gyvenimas stumė ir nu, kad jau taip jau visiškai minimaliai važiuoju tose lenktynėse, tai tebūnie liksim tas toksai veteranas, aš jau dabar darausi legaliai, jeigu taip vadint. O dar žadi sugrįžti, kaip Selas su sugrįžimo koncertu? Selas jisai su sugrįžimo koncertu, kaip jisai, tu esame pasakė, atsisveikinimo koncertas ir toliau ten kiekvienais metais vyksta tie koncertai, tai mano gal šiek tiek skiriasi. Aš gavosi, kad iš tikrųjų jau tą pertrauką nemažą turiu ir noras jisai yra didelis, galbūt taip pasakyčiau, tikrai jisai likęs tas lenktynės, visi žino, kad yra toks savotiška, kaip na, tas adrenalinas ir visa kita yra savotiška, kaip sakau, narkotikų forma. Ir natūralu, kad ten meti, bet visien kažkuria dalim nori grįžti. Bet tam, kad grįžti taip, kaip aš tą norėčiau daryti, tam reikia įdėti vėl labai daug darbo. Aha. Tiek komandą subūrti, nu, okay, galima, kaip aš sakau, outsourcinti tas paslaugas ir ten gali, yra tų garažų tikrai nemažai pas mumis jau pakankamai aukšto lygio, kad gali tau visą tą aptarnavimą daryti ir tu iš serijos tik tai su rūbais atvažiuoji į varžybas ir gali savo viežintis. Tai yra toksai variantas, bet vis vien, nu, norėsis, žinau tikrai save, norėsis ten ne paskutiniam važiuot, norėsis, ypač ten dabar įsimešiu į kokias nors lenktynės, tai visam kažkokiam tai jaunimui, jau, nes aš jau toksai jau prie jaunimo nebeprisiskiriu savęs, tai visam jaunimui turbūt nu visien viduje yra smagu, išdūriau ten tą Matijošaitį, ten vat kaip Ramas mūsų Čepkauskas visi įsimeta į tas jaunolių lenktynės. Tai visiems, aišku, natūralu, kad labai norisi tą Čepkauską į aplenkti. Tai aš turiu kažkiek irgi ten to tokio praeities, ten to šlovių kažkokio. Tai natūralu, kad norėtų mane, kaip pasakyti, durti per šoną. Ne? Tai, nu, o man norės nenusileisti. Tai jeigu tai paprastai pasakius, jeigu aš šiai dieną iššokčiau į kažkokias tai lenktynės, tai nu, tikimybė nemaža, kad gaučiau į skudurus ne nuo vieno kažkokio tai potencialaus ir neblogo jaunolio. Tai reiškia, aš tada turėčiau į save vėl stipriai investuoti ir į simuliatorius, ir tai žino, kas žino, aš turiu ir namie ten daugiau mažiau tą tokį bazinį simuliatorių, tai aš jo jau, sakau, porą metų net nebuvau įjungęs. Tai, sakau, laikas yra turbūt didžiausias mano priešas, šiai dienai didžiąją dalį dienos man suvalgo darbas. Po darbo grįžti 7-8 namo ir tas likusias kelias valandas atiduodi šeimai. Tai automatiškai tiem tokiem jau pomėgiam ir visam kitam, tai
nežinau aš kaip išsilaisvinti iš tų pinklių. Realiai, tos mano vienintelis kelias yra mesti kasdienį darbą ir tada vėl tapti lenktynininku. Mhm. Gal ir variantas, bet taip paprastai pasakiu, šiai dienai man kasdienis darbas labiau apsimoka. Nu, jo, greičiausiai. O tada automobilių kolekcionierių rankingė, jeigu toks yra Lietuvoje, kurioje tu vietoje atsidurtum, nes žinau, kad yra visokių ir slaptų kolekcijų, ir labai neslaptų, ir ko tik tai nėra. Aš vienas dalykas, jų visų tikrai irgi nežinau. Uh-huh. Aš esu tikras, kad didžiausias Lietuvos kolekcionierius yra šio pastato savininkas, kurio mes ir sėdim, ir čia tas kažkelintas aukštas. Kažkur virš mūsų. Ja, tai aš tų nuotraukų nemažai turiu, aš su Alfredu pabendrauju, tai ten tikrai gražėja tas vaizdas, jisai tokiu gan neskubančiu tempu viską iš visų savo kitų pakampių, kur viskas suslėpta veža. Tai nu, pasitas kiekis tų automobilių ir ten tos technikos, ten ir motociklai, ir traktorių, ir nu, gyva velniais, ten ko tik tai nėra nupirkęs per tikrai jau daug metų, nes jisai tą daro maždaug nuo 20. Tai Alfredui šiai dienai, man atrodo, netoli 50, mhm. tai ten kitoj lygoj, sakykime, žmogus ir kitoj lygoj jo žinių bagažas yra negu mano. Tai aš gal toj lietuviškų tuo lygmeniu, ir yra tikrai ten daugiau tų kažkokių vyrų pakaupusių ten tų senovinių agregatų pas save visokiose namuose, angaruose ir ko tik tai nepasistatė. Tik tai be abejo, ten ne visi nori ten tų žiniasklaidų. Šiai dienai kaip irgi pas mane tos žiniasklaidos garažiai yra nedaug, bet aš neleidžiu ten to tokio, sakykime, kažkokio tai bendro katilo filmuoti, nes, na, ką žinau, tai yra mano namai, žinai, man ten tų durnų akių mažiau reikia. Tai abejoriai, dešimtuką vadinkim tai papulčių. Oho. O automobilių kolekcionavimas, jisai yra labiau hobis ar labiau investicija, ar kažkas ir tas, ir tas? Čia praktiškai galim vieną šitos temos ir čia valandos neužtektų pokalbį, tikrai. Nėra vieno sėkmės recepto vienas dalykas. Tikrai tai yra reikalavimas, kaip ir bet kokia turbūt gyvenime tema, tai yra labai daug žinių reikalaujantis dalykas. Mhm. Nemažai ir sėkmės, nes tikrai ne vienas kažkoks kolekcionierius įtakoja rinką, jų ten įtakoja visa minė. Tai reiškia, jeigu kažkas ten pradėjo, vat kaip kažkada ten BMW E30, tai 10 metų atgal jie kainavo nu, tikrai nedaug. Tikrai už 7-8 tūkstančius eurų galėjai tą liaudiškai chuligankę, čia M3 būtent, tikrai galėjai nusipirkti. Ir aš tuo metu atsimenu irgi vartydavau tos skelbimus ir galvojau, už chuligankę tokie pinigai kažkokia nesąmonė. Nu, tai šiai dienai labai ilgai vargsit, kad ar už 30 ar 30 virš, kol ją surasit kažkokią ir jinai bus už tokio pinigų sumą, jinai bus dar gerokai nugyventa. Nes jeigu tai bus ten kažkur ištrauktas labai maža rida ir labai geros būklės, be jokių rūdelių, arba galų gale irgi kažkaip labai jau ten daug darbo į restauravimą įsidėta, tai ten ir šimtas, aš esu matęs tikrai ir po 100, 110, čia neseniai tūkstančių mačiau eurų už E30 M-ke chuligankę pinigų sumą. Nu ir taip irgi iš žmogiškos pusės žiūriu, tai yra absurdas, iš tikrųjų, tai yra briedas, aš ne. Ta mašina yra nu, tikrai sena skarbonkė ir nėra ten, jinai, tarp kitko žiūrėjau Vygą su Simonu, kur sėdėjo pas tave, būdų drifteriai jauni, tai iš tikrųjų jie, vat, ir ten, jie iš techninės pusės sako, kaip, nes jie ten tos kolekcinės mažiau įsigilinę į tą temą, tai iš techninės pusės jinai iš tikrųjų yra, nu, šiai dienai jau apgailėtinai yra, bet Yra jau tas momentas, kad jau su ją idealios būklės, tu išvažiavęs į gatvę, tikrai jau į save atkreipsi dėmesį ir jei pas mumis dar jų kažkokiu išlenda, tai užsieniuose vakarų, to Europoje jų iš viso ten minimaliai likę. Nu, ir žmonės už tai moka pinigus. Ir moka už tai, kad žino, kad jų nepraras. Nes šiandien, nežinau, nes tu už tą 100 000, nu gerai, 100 000 tebūnė biški toks blogas skaičius, bet tebūnė tu esi ten turtingas žmogus ir nori išleisti nu, ten 250 000 kažkokiam žaislui, ne, automobilis. Tai yra žaislas, tai ne kasdienis daiktas.
Tai tu gali nueiti į saloną ir ten tą tokią pigesnę, paprastesnę, apie 250 tūkstančių ten Ferrari kažkokią tai nusipirkti. Mhm. Bet tą pačią dieną, kaip tu išvažiuosi iš to salono, ta Ferrari ženkliai kris. Mhm. Ir taip ten, jeigu tu gali sau leisti žaislą už tokią pinigų sumą, tau greičiausiai tas yra dzin. Mhm. Bet yra kategorija žmonių, kurie irgi turi ten tų pinigų daug ir automatiškai nori to tokio galbūt kitokios formos žaislo. Tai už ten kokius 200, ten tos pačius 50 tūkstančių, tu gali tikrai jau labai kažkokį išskirtinį, ten klasikinis, neklasikinis, čia tas terminas toksai, turbūt laikmetyje labai sunku jį apibrėžti, bet jau tą young timerį, old timerį už tokią pinigų sumą tu gali jau tikrai labai įspūdingą nusipirkti. Aišku, su juo ten tu visokio techninio vargelio turėsi, nes senas daiktas yra senas, jisai, tu, kokios nori, jisai gali būti būklės, jisai gestas, ir jie labiau genda nuo stovėjimo negu nuo važiavimo. Ir automatiškai, nu, kokie 90 turbūt procentų, kad tas daiktas tau su metais brangs, arba vat, iš tikro Benedikto Vanago neseniai šitą 930 turbo Porsche įsigijęs, va čia prieš pusmetį gerą mes dar susirašinėjom, nes aš tokį patį turiu, tai jis ten, ką manai, ten buvo toksai pokalbis, tai jis labai neblogai pasakė, tai jeigu tas daiktas ir salginai negalės vadintis investicija, nes nežinau, ten už 200 tūkstančių nusipirkęs ir už 10 metų, jeigu jisai bus 250 tūkstančių vertės, čia investicija ar ne? Aš manau, kad yra geresnių investicijų, kur įdė 200 tūkstančių ir per 10 metų ten pinigų daugiau prieaugs. Tai yra toks pasakymas, kad tas daiktas tau kaip minimum bent jau infliacija, tai vadinama tą pinigų nuvertėjimą atpirks. Tai reiškia, kad tavo pinigai tam vat, kažkokiam specifiniam automobilyje bus saugiau padėti, negu elementariai padėti banke, kur ten jokio ten palūkanos jokingos ir tik aišku, tą daiktą dar turi saugot, ne, turi saugiai jį laikyti, jisai turi nerudyti, jis turi nesudegti kokiam nors ten pastato gaisre, na tai yra tokių dar tų niuansėlių visokių. Tai vieno tokio, nu, vieno atsakymo nėra čia, va, tipo, kaip pasakyt, aš, ta prasme, šaudžiau irgi, vėlgi, aš 10 metų, ne, vadinkim, šitam brangiam pomėgyje. Aha. Tai pasakysiu paprastai, nemažai aš pinigų esu sukišęs į tą garažą. Vėlgi, jeigu žinočiau kokią, nu, vėlgi, ten per eilę metų dirbi, tu, sakau, kasdieniam darbe dirbi, uždirbi ir aš esu tas, vat, kur beveik visus savo uždarbius į tą geležį ir sukišu. Aš ten neperku kažkokiu ten namų Ispanijose, man nu, nei to poreikio yra, nei, čia kaip sakau, kaip pas kiekvieną savi fetišai. Tai jeigu aš būčiau žinojęs, kokią ten pinigų sumą susikaups per va, tą eilę 10 metų, aš vėl nežinau, gali būti, gal ją būčiau tikrai prasmingiau kažkur pakreipęs ir šiai dienai na, būčiau turtingesnis, ne, finansiškai. Bet taip jau gavosi, kad nu, tas hobis mane vedė į ten. Ir pasakysiu paprastai, aš įdėjęs ten daug pinigų, tikrai aš ten uždarbiu to nepavadinčiau, bet aš nesu praradęs jų nei per kur. Aš esu prarotavęs ten tų automobilių, kur ten kelis metus į ją žiūri ir po to po kiek laiko supranti, kad ai, nu, nereikia man jos. Čia, į bendrą mano, ten, žinai, garažo paveikslą nelabai paišosi, nu, ten parduodi ją. Taip, parduodi ten, žiūri su ten kažkelių tūkstančių eurų jo to vadinamų pliusų. Nu, vėlgi jisai ten prastovėjo pas mane kelis metus, aš ten kažkokių smulkių darbų visokių jį reikėjo padaryti. Ten taip iki galo nesusiskaičiuosi net iš tikro, kiek ten tos matematikos, bet prarast aš nesu praradęs. O tie, kurių realiai tie, kurių vertės stipriausiai išaugo per paskutinius 10 metų, ir tai yra iš tikrųjų vieni pirmų mano supirktų mašinėlių, tai yra ten tas pats Datsunas, mano draugo Romo, pati pirma gaminta mašina iš Prienų, ir jisai vat, dar ir vakar man daužė galvą, kaip aš jam ją parduočiau atgal, žiūrėjau, kas 2 mėnesius yra ta tema pas mumis. Ir aš su juo prieš metus kalbėjau, jis man tą patį sakė, kad sako vis dainiai parašau. Aš jau 2 metus kokius šneka, kaip jam jos reikia, nes jam sentimentais jau jų 10 yra prigaminęs, o čia yra pati pirma. Ir nu, ten taip ir buvo, iš tikrųjų, čia 2011 metais. Tai va,
jau toj bus 10 metų, kaip ta mašina pas mane, tai ten taip ir buvo, jis ją gimdė, padarė žmogus, buvo sutaręs parduot į Vokietiją ir kažkur tai. Vokietis pradėjo įsidirbinėti, jis man ten, kadangi mes jau daug bendravom ten ir darė jis man ten tų visokių darbelių, tai ir jis taip išsigodė žmogus, kad ei, tas ten apgavo čia mane, jau turėjo čia. O aš kaip tik tuo metu maždaug tokią pinigų sumą ir turėjau, tokių santaupų vadinkim. Atidu, sakau, eina jisai, sakau, tas vokietis, parduok man, sakau, tą mašiną ir sakau, tau bus dar privalumas, sakau, toksai, kad kada norėsi, tada galėsi iš manęs ją pasiimti, vėžintis, tai sakau, ir tau, sakau, tavo tą mašiną liks Lietuvoje. Mm. Ir aš galvoju, kad aš jį ant to ir užkabinau, tai aš, jis pinigų gavo tiek pat, kiek būtų gavęs iš to, nes po to per kelis metus dar biškį patobulinom, tai dar šiek tiek aš ten įdėjau į tą mašinėlę, vat, kokia jinai šią dieną yra. Ir jisai, šiemet, vat, neįmė šiemet, tokie metai pas mumis visus įdomus. Mm-hmm. Bet jis praktiškai kiekvienais metais kažkokį ten, vat, čia klasikinių mašinų turas, dar kažkas, mm-hmm. tai jisai pasiema tą mašiną su žmona, ten legia, nors ir turi pats tų Datsunų. Bet tikrai ne vieną ir ne du kartus yra ėmęs. Ir aš nežinau, ar jis tai dabar nesigaili to, tokio, kad pasimovė ant to, nes aš dabar jam tą tokį, kaip, žinai, kaip narkomanui čia ant stalo to kokaino pabarstyk ir sakai, nu gali biškį imt, bet šiaip neimk. Ja, bet šiaip čia ne tavo. Tai aš nežinau, ar jis nesigaili to sprendimo, bet yra ta mašina ir mes vis taip pajokavom. Ir jisai taip, pasakysiu paprastai, jisai man šiai dienai siūlo ženkliai. Ir galiu taip net pasakyti, kartais daugiau pinigų, negu man kainavo ta mašina. Bet aš jos neparduodu, man irgi jinai kažkokio emocijų duoda. Aš žinau, kad aš tos pinigus net ir psichologiškai tipo, parduosiu, psichologiškai jausiu, kad uždirbau. Aš tos pinigus vėl į kažkokią kitą jai padėsiu, nes neužsistovė, jie pas mane tikrai kišeniai tie pinigai. Tai aš jos vėl į kažkokią kitą nusipirksiu ir ten vėl galvosiu, ar čia gerai padariau ar ne, nes tikrai ir klaidų esu padaręs, esu pardavęs ten automobilių, dėl kurių gailiuosi šiek tiek, bet tai toks gyvenimas turbūt, niekada teisingų vien sprendimų nebūna. Mums kaip tik ir atskrėjo klausimas, ar dažnai pamankštini Fair Lady Z ir jeigu ne, tai kodėl? Taip, jo, tai tas Fair Lady Z, tai va tas Datsunas vadinamas. Daug kas nežino, aš daug kam darbė ir darbė vis ten su bendradarbiais, kai vis ten apie mašinos temos kokias išeina, tai aš ten tos būnu jau mėgstamas pokalbių tam ratelėje, nes mėgsta paklausimą nuomonę žmonės, dar kažką net apie kasdienius automobilius. Tai Datsunas yra, čia kad visi žinotų, tai yra buvę, kadaise Nissanai taip vadinos, ir tas Datsunas yra būtent šitų dabartinių Z, ZX, ten 3M, 3.7, kokių ten tų Nissanų dabar, tai čia yra protėvis. Tai jinai yra viena pirmų mano įsigytų vat, tokių žaislų, vadinkim jos paprastai. Tai kaip ir visų kitų, aš ją labai retai ištraukiu. Tai šiemet buvo, sako, tokie išskirtiniai metai, tai aš visiškai nesumilodamas nei vienos mašinos šiemet iš savo garažo nebuvau išvaręs lauk. Ir dabar yra lapkričio 20 kažkelinta, 11 mėnesio. Jau ir nebe vešiu, nes žieminių padangų jos neturi nei viena, tai jos žiema, to žiemos sezonų ir nėra naudojamos. Tai, jo, tai šiemet, sakau, tiesiog nesigavo. Gavosi, sakau, kad ir tų darbų gerokai daugiau šiemet, negu norėtųsi galbūt. Šeimos dar pagausėjimas ir gaunasi toksai, kad nežinau, net taip ir šiek tiek ir pikta, kaip, taip ir tikrai aš tikiu, kad ten už ekrano visi dabar ten, kaip galima turėti tiek mašinų ir nevažinėti. Tai aš lygiai toks pat buvau ir lygiai taip pat šnekėdavau apie žmonės, kurie tai gali sau leisti nusipirkti krūtą mašiną ir nevažinėti. Tai kai suprasit, ką reikia įdėti, kad galėt ją sau leisti, nusipirkti, tai iš tikrųjų tave ten tas kaip pasakytas, darbas taip užsuka tam tokiam ratelėje, kad nebestatai prioritetų tų tokių pažaidimų, kurie va ten kokie 20 metų kaip būni, tai atrodo, kad va, čia turėčiau dabar tą tebūnė ten Ferrari ar kažką krūtą, išvažiuočiau į miestą, visi mane žiūrėtų. Mergos visos numerius ten tik dalintų per langelį, ten popieriukus kištų, tai yra tokia fantastika, žinai, per gyvenimą prioritetai keičiasi ir kažkaip kitaip gerokai pradedi žiūrėti ir už tai
sakau, yra savo automobilių, kuriuos aš per paskutinius 10 metų ir paturėjau ir pardaviau, nes nusprendžiau, kad jų man nebereikia. Tai kažkam tai yra vis dar svajonių automobilis. Uh-huh. Ir mane žiūrėtų ir sakytų, tai kodėl tu parduodi tokią krūtą mašiną? Nu, man jau jos nebereikia. Aš čia... Šiaip Jimas Keris dabar jis toks aktorius, biškai gerai taip išplaukęs iš savęs yra. Geraldą pastarųjų metų. Geraldą pastarųjų metų tikrai bičias kažkur tai pasijungia kabelį su aukštesnėm jėgom, bet vienas labai yra jo geras pasakymas, tai sako, aš norėčiau, kad visi pasaulyje žmonės taptų įžymus ir turtingi, mhm. tam, kad suprastų, kaip to ne vienam jų nereikia. Mhm. Tai tada pakalbėkim, kas vyksta dabar. Labai įdomus klausimas atskrėjo, kad atletiškas automobilis iki 20 tūkstančių, nuvertėjimas jo jau sustojo, o geriausiu atveju ir apsisuko. Ir su kuo galima važinėti kiekvieną dieną, ar yra kas nors geriau nei 911-996? Ja, aš mačiau, kas uždavė šitą klausimą, tai su Algirdu mes mokyklą esam baigę kartu ir dabar dirbam praktiškai tiesioginė prasme per pastatą. Tai kažkada jau, kai karantinai baigsis, galės ateiti į svečius pas mane, galėsim daugiau išsiplėsti, bet yra du niuansai. Norint, čia jis ir klausia žmogus realiai tą prasme, vat, nu, sakykime, noriu iki už 20 tūkstančių eurų nusipirkti žaislą, bet nenoriu, kad jis man nupiktų, nenoriu, kad jis ten už 5 metų būtų 5 tūkstančių eurų vertės. Bet kasdieniam naudojimui, kasdienis daiktas ir tas, vadinkim, klasikinis, ar ten, kaip jūs norit vadinkit, investicinis tas automobilis, tai šitie du terminai jie pjaunas. Aha. Automobilio vertė su kiekvienu kilometru, bet kurio, su kiekvienu kilometru ridos krenta. Nu, šiai dienai jau ten tų ridų sukiojimų jų da, vis dar yra pakankamai daug, bet jų mažėja, nes turim ten ir tų programėlių, ir istorijų, ir tų duomenų bazių jau lengvai prieinamų. Ir tas ridas tam falsifikuoti, vadinkim, tai bus kuo toliau to sunkiau, kas yra gerai. Ir automatiškai, ta prasme, tas pats, vat, kaip pavyzdį jisai paminėjo, tą 996-911 Porsche, kurio irgi labai priklauso, apie kokią versiją kalba. Mhm. Jeigu mes kalbam apie paprastą karjerą, vadinkim, tą paprasčiausią modelį, tai yra jo, už 20 tūkstančių tikrai gali drąsiai nusipirkti. Gali būti 996 Turbo, aš vat, pažiūrėjau, irgi turiu tokį namie ir iš tikrųjų irgi planuoju turbūt parduoti. Tai jo vertėjų yra automatiškai, vėlgi, kelis kartus skiriasi nuo to paprasto. Taip. Ir to žirklės, jie nauji tiek nesiskyrė, kiek jie dabar skiriasi. Tai to žirklės kaino atsiranda irgi per modelio išskirtinumą. Tai va, kadangi turbo, nu, Porsche turbo, 911 turbo, jie visą laiką ten turi tokį prioritetą. Tai vėlgi, maniškis, aš kur jį turiu, pavyzdžiui, jisai yra 20 metų, ten, nepilnai 20 metų mašina, bet jisai yra 40 tūkstančių rida pas jį. Aha. Tai jinai tokia, nei tai dar super maža, bet tikrai jinai yra viena mažiausių, jeigu atsidarysit skelbimus, ir ten jinai viena mažiausių rinkui. Tai aš iš Japonijos esu prisivilkęs, tarp kitko. Tai su tas pats, imant tą patį automobilį, sakau, šnekam apie tą, tie būnė kažkokią versiją to 911 turbo, ne turbo, 911 Porsche 2000 metų, tai tas pats automobilis su 40 tūkstančių rida ir, pavyzdžiui, su 200 tūkstančių rida, kasdieniam vartojimui nėra sudėtingai pasiekiama, jeigu ten 30-40 tūkstančių per metus nuvažiuoji, tai jų vertės bus, aš irgi lygiai taip pat kartais skirsis. Tai reiškia, ta, ką jisai klausia, geriau jisai sakytų, kad nu, vat, noriu už 20 tūkstančių tokį savaitgį. Galim sakyti, kiekvieną savaitgį išvažiuosiu, bet, pavyzdžiui, per metus nuvažiuosiu, nežinau, ten 3-5 tūkstančius kilometrų su to automobiliu. Tai reiškia, tu ten labai stipriai nepriviniosi tų kilometrų jam ir ten galbūt labai stipriai vertės nesugadinsi. Tai tokių, va, tai taip per aplinkui, bet tai tokių yra automobilių. Aš ir va, turbūt kažkur apie 2000 metų vat, diapozoną aš ir žiūrėčiau į tokius modelius. Tai o būna tokių autopliuse? Pavyzdžiui, va, dabar jeigu pasijungtumėm? Jeigu, tai aš manau, kad autopliuse galim pažiūrėti tos pačius pradžiai, vat, ką jis į mini Porsche'us, ne? Aha.
Gerai, markė Porsche. Jo, mes 9-11. Ir apribok metus, tai iš karto apribok metus, ne nuo, o iki. Aha. Iki 2-4 padaryk. Taip, 2-4. Apalauk, 2-5. 2-5. Aha. Nu, tokia, viena netyčia, kad neiškia. Ir kaina iki 20. Ne, nedaryk ne. Kainos, nebus jau tiek daug, tikrai Lietuvoj. 13. 13, man. Mes nuo pigiausių pradedam, tai yra... Aš tas pigiausios pačius visai tai taip iškart praskrolinčiu, nes ten bus koks nors vairas dešiniai pusėje, arba šiaip ten tokių dokumentai dingia. Nu va, pats brangiausias. Tai čia yra turbo, jo. Mhm. Va, tai yra turbo, jau jisai palei 40 tūkstančių, keista, kad ridos nerašo, nes tai yra, nu, vėlgi, tai yra svarbus ir dar ypač jo, gerai prižiūrėta, viskas faina ir ridos, pavyzdžiui, niekur žmogus nenurodė skelbime, tai nu, labai mėgstai atsakinėti durnus skambučius, tai gal ir variantas, bet tokiam automobiliui tai yra svarbus aspektas ir čia greičiausiai bus ta rida, nu, bus kokia 105 000, čia mano spėjimas, nenoriu kažkaip sugadinti žmogui, bet bus tikrai tokia normali europinė rida, ne? Nes ten važiuotas, žaistas, to mašina, viskas kaip ir gerai, žinai, bet tos jau tokios, kad kažkas išskirtinai ją laikė ir saugo ir mažai su ją važiavo, tai vat automatiškai yra pridėtinė vertė. Aha. O čia yra vat paprastesnės karjeros, tai vat ir yra 20 keli tūkstančiai, nu, pažiūrėjau, vat kaip pavyzdys, va, 99 metų kabrikas, 3-2 tūkstančiai kilometrų rida, tai yra vat, sakykime, paprasta karjera. Jokia moteris, iš karto galiu pasakyti, neatskirs, kur yra paprasta karjera, kur yra turbo. Tai jeigu yra siekiamybė kažkam padaryti įspūdį, tai pigesnis modelis yra irgi variantas. Jeigu šita rida tikra, tai čia skaityčiau, kad čia yra fainas geras daiktas. Mhm. Jeigu žmogus tikrai turi pagrindžiančius dokumentus. Nu, vairuotojo duris atsidarius ir pamačius vairą, sėdynę vairuotojo ir visą kitą, aš daugiau mažiau galėčiau indikaciją pasakyti ridos. Aha. Nu, ten keliasdešimties tūkstančių ribose, bet taip jau yra. Šiek tiek skiriasi, kaip kiekvienas automobilis dyla ten nuo naudotų medžiagų, žinai, bet pavyzdžiui, Bentley nuoširdžiai senesnėjai, ten tie vadinkim, irgi 2000-ųjų, 2005 metų Bentley, ten kai tik tai Volkswagenas perėmė šitą, žinai, nu, tos menuošičiai, jis atsakys, tos salono medžiagas tikrai šūdinas naudojo ir jie nedaug nuvažiavę, odos suskilinėja ir aš čia ne iš vienos mašinos pasidaręs, aš jų kažkaip čiupinėjęs ne vieną ir ne du ir remontavęs ir tvarkęs. Nu, ir natūraliai, tarsi, kažkas tai yra blogai pasirinkime medžiagų ir tas jau lemia visai kitokį vaizdą, negu būtų va, toks pat, pavyzdžiui, Porsche'as. Ne? Nes ten vėlgi kažkaip tai vokiečiai tuo metu kitaip rinkosi. Tai Porsche'as yra vienas, aš dar jeigu apie tą pačią temą, ten apie 20 tūkstančių eurų, tai gali būti iš BMW, pavyzdžiui, tai gali būti EKM6 M-ke. Irgi tas pats turėtų būtinai nenuvažiavus ten, žinai, 6 kartus aplink pasaulį. Turėtų būti, sakau, geros techninės būklės su visokiam istorijom ir viskuo. Ir tikrai už 20 tūkstančių galima ją neblogą nusipirkti. Ir jos tikrai ta vertė nebekris. Jau jinai, iš tikrųjų, vat, ir man atrodo, ką jis ir klausė, net gal šiek tiek jau brangstanti. Sukasi, tai jau jinai yra apsivertus. Aš turėjau irgi čia prieš kelis metus sekėm 6, aš kabriką turėjau. Ten, Bet tai irgi paturėjau, pažaidžiau kelis metus ir po to, ai, nereikia, tai ten net su kelių tūkstančių, man atrodo, eurų ten grubiai pliusų, vadinkim, to pardavau. Bet jau aš buvau irgi ten ir būklė, ir išlaidžęs tą mašiną, ir ten nu, visa perdažyta. Tai jėmkės, vat, sakau, apie tų po to iš Mersų gali būti irgi AMG serijos, visai, bet ten yra, ten priklauso, kas labiau patinka, ar ten keturduriai, ar ten dviduris, žinai, sportinis kažkoks, tai yra tie patys SL-ai. Kas čia vokiškas pavardinau, Audi, tie patys RS-ai, irgi turėjau idealios ir tikrai esu tikras, kad mūsų rytų Europos regione idealiausios būklės RS6 pačią pirmąją. Ir perleidau ją kolegai bendradarbiui ir jinai likus po šiai dienai Lietuvoje ir Kaune ir aš jam tik sakiau irgi,
ne vinio kilometrų, ne lakstyk čia kasdieną su ja ir taip toliau. Tai su 20 metų senumo mašina, su 22 tūkstančių kilometrų rida aš ją sugebėjau irgi iš Japonijos susimedžioti. Ir ten, nu, net plevelės salone dar yra. Ten tikrai kažkoks tai pats, matosi ir Japonas pats buvo gykas to visos būklės išlaikymo. Tai ten tos telkutės vadinamos, paliktos ir panašiai. Tai, tai galima žiūrėti būtų vat, į RS modelius. Ten, pavyzdžiui, RS 4, pati pirmoji RS 4, nes RS 2, vat, ką tik pas kaimynus žiūrėjom, tai ten senai kosmosus kainos išskridę jų yra. Daug lėmė tai, kad jas gali pradėti į Ameriką įvežti. RS2 išėjus, jei neklystų, 94 metais, man atrodo. Pas amerikonus yra tai, kad automobilius virš 25 metrų, man atrodo, metų ir senesnius, tu gali lengvatiniam sąlygom ir įvežti, ir ten registruotis ir panašiai. Ten, kaip pavyzdys, ten apynauji dabar automobilį, jeigu jis neskirtas Amerikos rinkai, nu, krachas, neįveši. Tai jie RS2, pavyzdžiui, tos buvo tik Europos rinkai skirta. Nu, ir automatiškai, žinai, jiem yra hypas, kad įsiveši, čia būsiu vienas pirmų, čia nieks neturės tokios. Ir jie padarė tą burbulo išputimą tikrai stipriai. Europai pradėjo jas supirkinėti ir sandėliuoti. Ir laikė iki tol, vat, jei neklystu, nuo pernai metų, man atrodo, gaunasi, kad jo, gaunasi, kad gali pradėti pirmosius, va, 94, kurios pagamintos, jau gali vežtis į Ameriką. Ir jau ten, ir tausmė, ten tą kainą, nu, ne, aš nespėjau tausmė, į tą traukinį. Štai Audrius Šetikas sakė, o, yra dar parduodama, nebloga. Tausmė, aš jau nespėjau tą traukinį, kur man psichologiškai aš norėčiau sau leisti mokėti už tą mašiną, nes tai, vat, kaip ta BMW E30 M-kė, huligankė. Jis yra tokia pat techninio lygio, realiai. Nu, negalima apie ją negražiai atsiliepti, nes tuo metu jinai buvo wow ten technologijos. Nu, šiai dienai jinai yra skarbonkė visiškai, ta prasme, bet jinai turi tą ženkliuką, jinai turi tą dvasę, jinai turi visą tą šarmą ir žmonės už tai moka didelius pinigus. Tai aš esu jau tą, nu, kaip sakyti, jos kaina perlipo tą ribą, kur aš norėčiau mokėti už ją tokius pinigus, už tai aš jau. Ir tada automatiškai RS4, kur 2001 metro, kada ten metais išėjo RS4, irgi labai faina mašina, tokia išpūsta, gražiai, jinai tikrai skiriasi ir tikrai gatvėje, bent kiek išmanantis automobilius, nesumaišys jo su paprasta ten dizelinė A4. Tai ir ta lygiai taip pat, čia norėjau ją rekomenduoti, bet dabar prisiminiau, kad jų kainos jau 30 virš tūkstančių eurų jau perlipė, o dar neseniai po 14 tūkstančių net ir tam pačiam autopliuse buvo galima rasti. Tai čia toksai, kaip kas kokia, žinai, madą užgaudo dar. Ten tikrai ne per dieną jinai gimsta, bet gali, pavyzdžiui, per kelis metus labai užraliuoti kažkokio konkrečiai modelio kainą, nes pradeda ją pirkti, pradeda visokį klasik, ten kar ir tokie didesni, žinai, žurnalai ir tokie jau tarptautiniai pradeda rašyti, kad pirkit šitą, kol galit, nes nespėsit. Ir iš tikrųjų tą tokį hype pradeda žmonėm kurti, kad jie pradeda visi skrolinti, žiūrėti ir tos kainos kelbimuose visur ten pradeda pūstis. Tai. Tai čia iš tokių vokiškų, iš japoniškos mašinos apskritai tokia savotiška specifika, kitaip iški negu ten, nežinau, ką čia dar. Aš sakau, yra tikrai nemažai tų mašinų, kur už, sakau, už 20 tūkstančių eurų gali faina 20 metų senumo, tikrai tuo metu labai brangiai kainavusi, ten, kažkai, 100 kokie ir daugiau tūkstančių tikrai senai kainavus bus nauja, tai tu ją gali už tiek nusipirkti šiai ir nu, ir tikrai neprarasi pinigų. Galėsi žaisti, mėgautis, jeigu tau patinka, ir pinigų neprasme nepraloši. O ar yra kažkoks traukinys, į kurį nespėjai ir labai tuo gailėsi? Buvo, turbūt buvo ta pati M3, nes kažkuriuo metu čia fantazijose turėjau, kad M-kių būtent M3 visą gamą sukaupsiu. Tai šitą nespėjau vien dėl tos huligankės ir kaip sakau, visos kitos tada ir galvoja, ai, nu ir nereikia, nes aš turiu E36, tą krekždę vadinamą, ir tas pats Simonas yra pas mane garaže kažkada tai matęs ją, ir tada aš niekam nesakau, kiek jinai man kainavo, nes nieks, nu nesakysiu niekada, nes ta prasme, sveiko proto žmonės už krekždės tiek nemoka, bet jinai yra pas mane. Vienas dalykas, spalvos kokios norėjau, aš ilgai ieškojau tos Dakar Yellow, vadinasi, ta tokia kiaušinio trynio geltonumo spalva.
Ir jinai ridos yra labai mažos, ten būklė, nu nėra tikrai irgi tokios būklės kregždės, aš esu tikras, kad Lietuvoje nėra ten tikrai išsaugota, yra ten kelias dešimties tūkstančių kilometrų rida ant jos, 96 metų mašina, tai jinai automatiškai turi ten tą tokią savo vertę kitokią ir dar aš galvoju, kad jos ta žvaigždžių valanda ateis, ta prasme, tai... Bet į tokį, kad pavėlavau, tai daug yra. Nu, šiaip per paskutinius 10 metų labai daug tam tikrų modelių nuskrido į kosmosus. Ir aš žinau, kiek jie kainuodavo prieš ten tos 10 ar 14 metų. Ir tas automatiškai psichologiškai padaro, žinai, kad ui, kokie nesąmonė, ui, kokie šešinai. Nu, kaip pavyzdys vienas pirmų daiktų ir kodėl mano tėvas, ta prasme, niekada neburba man, tipo, iš serijos, kad, ai, tai čia nesąmonėm užsiemi čia, kam tu čia tų mašinų tiek. Tai iš apskritai viena pirmų nupirktų mūsų šeimoje automobilių, tai yra Ferrari Testarossa. Aha. Aš kažkada ten tėvui grasinau, va, čia, sakau, ai, nupirksiu tau dovanų. Ai, sakau, tu čia nešvaistyk savo pinigų, aš nusipirksiu pats, bet tu man ją surask. Aha. Tai ir buvo 2007 metai, ar 2008. Na, okay, prieš krizinį. Tai jokios paslapties, tėtis už ją sumokėjo, važiavau į Vokietiją, aš ten ją suradęs iš klasikinių mašinų autohauso pirkau, tai automatiškai jau permokėjau. Pirkau toli gražu nepigiausią ją rinkoje, tai jos tuo metu ten nuo 30 tūkstančių eurų Ferrari Testarossos kainavo, mes pirkom savai už 40, nes irgi ten rida buvo, būklė ten ir visa kita. Nu, tai šiai dienai ten kas netingi gali atsidaryti, kiek Testarossos kainuoja, ten kažkur ten aplink 100 tūkstančių eurų. Ir man užteko, kad mano tėvas irgi moka tos pavartyti ten europinius puslapius, tai jisai vis matosi, kad irgi vidui gerai jau džiaugiasi, kad vat jota žaislas brangsta, saliginai ir ten tikrai išskirtinė kultinė mašina ir ten su ja bet kada išvažiavęs į miestą, irgi porą metų, jeigu atvirai nejudinta jinai iš savo vietos dabar, bet nu, su ja išvažiuoja į miestą, nu, ten reakcijų, dažnai reakcijų vat, nuo tokių automobilių tu sulauki daug geresnių ir daug daugiau, negu nuo kokio nors ten naujausio Ferrari. Aha. Nes yra taip, pa žmonės yra tokia biškirta pavydo gislelė ir taip toliau. Nu, su naujausiu ten kažkokiu Ferrari, kuri ten tebūnėtų vienas Lietuvoje galbūt būsi, kai važiuoji, nu, visi į tave žiūri kaip į tą, žinai, turčių, žinai, nu, graži mašina, bet turbūt privogiai, žinai, prisivogęs, tikrai, čia visi verslininkai vagys, žinai. O su tikrai ta sena išskirtinė mašina, žinai, kai važiuoja, jinai irgi lygiai taip pat reta, bet žmonės jų verčių, nu, neturi indikacijų, vadinkim taip, žinai. Nu, sakau, pamatai naują Ferrari, iškart supranti, kad 600 tūkstančių eurų, žinai. O su sena mašina, nu, bet kuriai ten, tašme, moteriai parodytum, ir aš dažnai tokių žaidimų, kur žaidžiu ir namie saviškiai, rodydamas, aš paimiu dvi skirtingas kokias nors klasikinės mašinas, jinai viena kokia 20 tūkstančių eurų kainuoja, kita kokius 200. Ir aš sakau, kuri fainesnė, nu, dažnai gali būt, kad laimės tą pigesnę, nes tiesiog to suvokimo nėra. Tai automatiškai ta sena kažkokia mašina, kai važiuoja į gatvę, žinai, tašme, ir ten tos reakcijos žmonių prie sankryžos, jam jinai jau gerą emociją kelia, nes jis neįsivaizduoja, kiek jinai kainuoja. Jam jinai tokia pat reta, jam gali būti, kad irgi iš vaikystės kažkokių ar tai filmų, ar tai ten, žinai, kažkokių turbo popieriukų, kur mes visi ten rinkdavom, kelia kažkokias asociacijas. Ir jam automatiškai ta emocija yra visai kitokia ir ten susilygina. Aš tik tai po šiai dienai nežinau, ką žmonės, žinai, ką žmonėm rodyt atgal. Jie susilygina prie šviesoforų ir rodo tą. Ačiū, nu, taip, aš nežinau, ką rodyti, žinai, ten parodai taip, žinai, bet jos būna daug pozityvesnės, iš tikrųjų, nuo senų mašinų reakcijos būna pozityvesnės, prie naujų, brangių, kažkaip žmonės biški su karteliu tokiu biški žiūri, žinai. Tai va. Gerai, aš jau matau, kad komentaruose turbūt žmonės ošia, kad parodykit daugiau skelbimų. Pasirašiau aš vieną skelbimą, kaip visada nenuvilia manęs kita ir čia yra, išlaukiau Dainiau, kol tu apsilankysi laidoj. Kita, čia yra tokia, kad, ooo, legenda.
Legenda. Ką tu galvoji, pavyzdžiui, apie tokią, šitas mašinas? Esi važiavęs? Ne, nesu važiavęs, nesu aš toks drąsus. Yra nemažai bičiulių važiavę ir lenktyniavę su jom. Pinigų ir smagumo prasme, aš skaitau, kad čia yra įdomus daiktas. Aha. Aš toks gal su amžiumi į tą saugumą šiek tiek žiūriu, man jos, nuoširdžiai pasakysiu, neatrodo saugios pagal tai, kaip jos lekia ir ypač su mūsų trasom Lietuvos arba Latvijos. Aha. Tai aš turbūt dėl to ir nesiryžau jas lysti. Bet šiaip tai, nu, toks kartingėlis su senovinės mašinos rėmu ant viršaus ir greitas kartingėlis. Tai jinai tokia. Ir šiaip smagu, kai aplinkui tave yra labai daug tokių pat, tie kapai, jie, nu, fainas daiktas yra, kai visi važiuoja apylygiam mašinam, ten šitie ypač, kadangi jos tokia aerodinamika, kaip, nu, nuoširdžiai pasakius, kaip šiukšliadėžė, žinai, ant ratų. Taip, taip. Tai ta aerodinamika automatiškai labai daug duoda, tai ten lyderių vat, labai smagu žiūrėti jų kovas, nes jie maišosi vien dėl to, kad, nu, kaip dviratininkai, tas, kur važiuoja pirmas, jam labai bus sunku visai kaip pirmam atsilaikyti, nes jisai tą visą oro srautą stumia, o visi kiti paskui jį išsirikioja vorelė ir to naudojasi, žinai, ir ten už tai jie mainosi pastovi. Ir tas žiūrovo prasme yra įdomu, sportininko prasme irgi įdomu. Tai geras šia daiktas, tik tai jam, nu, jisai turi paskirti, atitinkamas su jo šiaip savo, bet kur nepavažinės, ir reiškia, turi taikytis prie tų čempionatų, kurie vyksta, ir važiuoti ten kartu su kitais tokiais pačiais lenktyniautojais. Tik tada bus įdomu. Nes, vat, pavyzdžiui, kas pirmą kartą mato šitą mašiną, tai jinai šonas iš vis neturi langų. Tuo esmė, nemėluosiu, durys užsidaro kaip senoviniam sandėliukės, tokius skladukus. Va, man atrodo, va, šito. Taip, taip, sklastis, tokias, grinai, čiuk, užstumi, žinai, kaip lauko tolėtą. Jo. Ir viskas, ten daugiau nieko nėra, va, fanieros, nu, tikrai, ir čia moco yra, jie neklystų, Yamahų, FJR-ų varikliai. Mačiau, kad vargsta su tais varikliais, ten visko, kai nors tarpinė ar kažką jiems praputinėja, ten yra tokių niuansų, žinai, bet aštrusis toks daiktas, tikrai, kaip jis nieko nesveriantis, tai. Nu jo, bet Jonas Dereškevičius, vienas turbūt talentingiausių trenerių Lietuvoje, važiuoja su tokia, tai gal saugu? Čia, man atrodo, Gruzijoje, jeigu neklystų, Jonas varė ten į Gruziją. Ir Estijoje, mano, vieną kartą mačiau, irgi važiavo čia netaip seniai. Jonas šiaip jisai, nu, dėdas metas, jis, nu, vis kepurę nuimtų, bet kas čia prieš jį. Bet jį vis lengva įkalbėti tas nesąmonės tokias. Aha. Ir vis jį įkalba kas nors, net, nu, tarsime, ten Ramas, atsimenu, neseniai čia prie kelis metus įkalbėjo į savo emkę sėsti ten. Tikrai, nu, jau Jonas nuo tų greičių atpratęs. Dabar kažkas tai įkalbėjo į šitą, nes su šitom legendom aš jie gerai atsimenu, man jis pats pasako. Kažkokį jo bendramžiai, draugeliai seni, irgi įkalbėjo ten Gruzijoje pirmą kartą ar kur pabandyti, nes labai populiarus šitas Gruzijoje čempionatas ir jų labai daug gruzinų lekia su jais. Ir kažkaip ten pabandė, fainai. Tai, nu, vėlgi, nu, kaip pasakyti, Jonas savo laiku labai daug atvairavęs ir tokių laukinių automobilių. Šiandienai tai lenktyniaujam jau su technologiškai labai pažangiai, žinai, čia kaip visi ir skundžiasi, Formulė 1 čia, vai, čia kompai vairuoja, o nebe vairuotojai. Tai, žinai, savo laiku irgi tie visi žiguliukai ir visi kiti, va, kai Jonas ten su brunzos laikais ten ir važiavęs, tai ten irgi tokia laukinė skarbonkė realiai, žinai. Ir ją vairuot, jinai, jos greičiai mažesni gerokai, žinai, negu šiandieninių automobilių, bet ją suvaldyti irgi krūva reikalų ten. Rankų pilnas salonas būdavo visą laiką, žinai, kaip dabar pakankamai ten viskas tikslu pas vairuotojus prie modernių, ten pilna tų, žinai, tokių lėkščių plovimo visą laiką, tai nežinau, šiaip sakau, įdomus daiktas, bet aš nesiryštu, man, sakau, trasų reikia saugesnį. Supratau. Tai skelbimų parodėm. Ačiū, Dainiau, kad atėjai. Tikiuosi, įkvėpiai ne vieną išvaistyti pinigus brangiem dalykam. Ir toks paskutinis klausimas. Vienas žmogus kaip tik klausė, šiek tiek gal perfrazuosiu. Staiga prasideda pasaulio pabaiga, visi skrendam į Marsą gyventi ir visi gali pasimti po vieną mašiną, kokią tu iš savo garažo pasimtum. Nes žemė viskas.
ugnikalniai, žemės drebėjimai ir susimaišys viskas. Iš garažo turbūt nei vienas netinkama Marse važiuoti. Ne Marse važiuoti, bet turėt, žinai, taip pat džiaugtis dušiai, nes ten Marse greičiausiai nieks nepirks, vertė irgi pasikeis. Jo. Labai daug aš šito klausimo klausė, kuri čia tau fainiausia garažė, tai čia kaip kokia daugia vaiką tėvas klausė, kuris tavo vaikas geriausias, o kuris blogiausias, žinai. Tai... Jeigu į Marsą reikėtų skristi, tai pasirinktum greitai. Tikrai labai sunku, galėčiau pokštį išvardinti automobilių, kur planuoju, kaip pasakyti, kol turiu už ką donas nusipirkti, tol jie pas mane namie ir gyvens. Mhm. Tai daug ten jau yra ir Viperis, ir Testarosa, vėlgi Testarosa pas mane stovi, bet yra tėvo, iš tikrųjų, techniškai, bet ir galbūt tas pats DeLorean'as, ir šitą Supra, ir ką aš dar ten tokio turiu gero? Aš dabar akysiu per lentynas. Tai, nežinau, yra tų žaislių, tokių, kur galėtum jo Marse už stiklo pasistatyti ir prisiminti senus gerus laikus žemėje, yra turbūt, ne viena. Dėl to jos turbūt ir stovė pas mane paslėptos ir dabar namie. Tai ta sentimentalia gaida, ačiū, kad žiūrėjot, iš karto atsiprašau, kad nespėjom visus klausimus atsakyti. Aš komentaruose atsakysiu, kurie uždavė ten juos po nuo videko. Va, labai gerai, ir kur requestus siuntėt, visus prašymus, pas mane kompiuteryje viskas išsaugota, po 2 savaičių įsijunkit, būtinai apžvelgsiu, ačiū ir iki.